Sport Inn. Jonai, tai kodėl toks rezultatas? Krepšinėje visko būna, bet aišku, negalim to nurašyti. Rezultatas yra dėl to, kad šiandien nežaidėm kaip komanda visų pirma. Mums visiškai atkirto vieni nuo kitų, neturėjom jokių jungčių ir taip toliau. Ir mums privertė žaisti ne taip, kaip mes esam pratę žaisti, todėl toks ir rezultatas. Treneris sakė, kad matėsi, kad jauduliukas kaustė. Kaip pačiam, ar buvo toks? Nebuvo. Man asmeniškai tai tikrai jokio jaudulio nebuvo ir aš nežinau. Manau, vis tiek pakankamai ir esam patyrę vyrai, kad išeitume į Europos čempionatą tas pirmas varžybas be jaudulio, nes tos, kaip pasakyti, pirmas varžybas yra pirmas, bet jos kaip ir nieko nelyginčios, turim žaisti atsipalaidavę ir viskas. Aš nežinau, čia reikėtų kiekvieno asmeniškai paklausti, ką jis jautė, bet aš negaliu už visus kalbėti. Ar jūsų neišmušė tos pražangos pažymė? Iš tikrųjų, komandos pakankamai daug šansų. Teisėjavimas tikrai buvo pakankamai geras ir ne tame esmė, čia sakau, nereikia ieškoti tų, kaip pasakyti, priežasčių tokiuose dalykuose. Puolime pražangos, geriau paieškokime, kodėl buvo pražangos. Kai jie puolė 2-1, 2-1 pastovi, čia reikia ieškoti priežasčių. Tikrai mes išėjom turbūt kai jau nugalėtojai, kai gal jautėmės taip jau. Jis tikrai yra jauna komanda, nežinau. Galima sakyti, kad sėkmingas tas Krističiaus žaidimas įkvėpė jo komandos draugus, nes tarsi jie visi atsipalaidavo ir pradėjo numėti. Jisai visą laiką gerai žaidžia ir aišku, jo žaidimas priklauso tam, kaip pasakyti, jo žaidimas nulėmė truputėlį rezultatą komandos tos jų pačios, bet tikrai nemanau, kad jie tai padarė didelį, kad jų puolimas padarė tą visą darbą. Čia reikia žiūrėti, kad jų tikrai buvo gera gynyba, nes prašiausiai atkirto vieni nuo kitų ir darėm, nežaidėm šiandien krepšinio komandėje. Bet gynyboje nuo pat pradžių Jeftokas būdavo vienas paliekamas beveik, na, nebuvo dvigubinamas Krističius. Čia buvo toks planas, taip. Jonai, serbai garsėjo provokacijom, ar šiandien buvo aikštelėje kažkokių bandymų? Tikrai, jokių bandymų nebuvo ir, sakiau, čia palyginus taip, kaip jie gali provokuoti, tikrai čia buvo tikrai normalios varžybos. Ačiū. Šitas pralaimėjimas toks, nu, su kurias komanda, nežinau. Tikiuosi, nes tikrai reikia to. Kad truputėlį pabūsime. Ačiū, Jonai.